Europos Sąjungos paramos administravimo departamento direktorių Inesį Kiškį, aplinkos projektų valdymo agentūros direktorių Kastytį Tuminą, Alytaus miesto merą Jurgį Krasnicką ir bendrovės Dzūkijos vandenys direktorių Rolandą Žaką. Aš kai mažas apžarus kirpsiu dėdė. Šio objekto pagrindinis rangovas jungtinėje veikloje atstovaujantis jungtinės veiklos partnerius Manfala, Dorset Machine and Green Olandija, tai uždaros akcinės bendrovės Korpas generalinis direktorius Česlovas Daugėla. Labą dieną, gerbiami tarybos nariai, ministerijos atstovai, agentūros atstovai, visi kolegos, kurie statė, svečiai. Iš tikrųjų, tai malonu jūs turės karpyti, žinau tą jausmą, nes jau 30 metų statybos, tai per 30 metų iš tikrųjų daug teko miestelį perkirpti ir daug raktų įteikti. Apžiūrėti Rolandas toj pakvies, bet kad apžiūrėti reikia turėti kuo atsirakinti duris pirmiausiai. Tai norėčiau iš tikrųjų įteikti akcinės bendrovės Kortas vardu ir akcinės bendrovės Manfala vardu simbolinį raktą, kuris turbūt kalės kažkur tai ant sienos įmonėje ir primins, kad mes tokį objektą statėme su šventais. Raktą turim, tai visus kviečiu. Ir kolegas, technologus, mūsų specialistus, gal grupėmis įsidalinus, papasakoti apie technologiją, tam tikras skaičius, kas kur, po ko, kad tikrai būtų visiems dalyvaujantiems aišku. Taip, prašom, apžiūrėti. Šitą kryptimį galbūt, ne? Я слышу, с небольшим было упоминание.